Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 433. Dėkuoju visiems, kad paspaudžiate patiktukus, kad prenumeruojate kanalą, kad komentuojate, kad prašote savo nuomonę, pasiūlymus kažkokius, kad siunčiate įvairiausias fotografijas, video medžiagėlę, kad dalinatės mūsų šito video su kitais draugais, pažįstamais, artimaisiais ir nedraugais tame tarpe. Ir ačiū didžiausios už tai, kad paremėte visą mūsų komandą tiek Patreon sistemoje, tiek ir pervesdami vienkartinę paramėlę į komikų teatrą. Ačiū tikrai už tą bendravimą, draugystę ir už ėjimą kartu tiesos keliu. Pradedame nuo gerų žinių. Iš tikrųjų, labai malonu gauti štai tokias žinutes, kai po pravesto renginio, jubilėjus šiuo atveju, gauni štai tokią padėka. Dėkuoju, Artūrai, tau už gerai pravestą gimtadienio vakarą, už sukurtą malonę atmosferą, subtilus, nepigus, kartais sarkastiškas, jumoras, intelektualus žaidimai, teisingai parinkta muzika ir dainos. Be politikos. Gal ir gerai, nors visa kompanija buvo antivakseriai, kremliniai, nereligingi mokslė, palaikantis draugystę su artimu ir tolimu užsieniu, antimilitaristai ir konservatoriai. Nepartiniai. Tai yra tavo internetinių laidų žiūrovai. Gal čia ir mano klaida, kad iš anksto neinformavau. Kompanija buvo taip gerai teigiamai užkrauta ir užsivedus, kad jums su kolega išvažiavus dar pilną koją šokom iki 7 valandos ryto. Dar kartą dėkoju už labai malonį ir kokybiškai praleistą laiką ir labai tikiuosi, kad iš mūsų pusės viskas buvo gerai. Visokiojo pasiekmės tau meninėje, politinėje ir kitose veiklose. Tikrai labai džiaugiuosi, man iš tikrųjų kartais net keista, kai žmonės galvoja, kad aš atvažiuodamas vesti kažkokį tai renginį, vestuves, jubiliejų ar ten krikštynas, pradėsiu politikuoti. Jokių būdų. Iš tikrųjų, kiekvienas renginys turi savo scenarijų ir visi puikiai supranta, blaiviai mąstantys žmonės, kad jokios politikos tokiuose pramogose tikrai negali būti. Tai yra pramogos, tai yra jubiliejus, visas dėmesys jubiliatui, arba jeigu tai vestuvės jauniesiems, jeigu krikštynos, tai yra tam krikštukui. Ir viskas apie tai tik ir sukasi, be jokios politikos. Žmonės susirenka į tokius renginius įvairiausių politinių pažiūrų ir čia tikrai ne vieta politikuoti. Mes, kur jau laidos tokios kritikuojančios kai kurios politikos, tai čia yra laidos. Ir nieko bendro su programa, tą, kurią atlieku aš renginiuose, nieko bendro neturi. Aš esu profesionalas, tikras senas savo srities profesionalas, tikrąja to žodžio prasme, ir puikiai žinau, kas kur tinka. Taigi, tiek, iš tikrųjų malonu matyti tokias žinutes, o dabar dar, sakyčiau, gal ir gera, gal ir nelabai tokia gera žinutė. Mūsų grandui, mūsų kino grandui, Juozui Budraičiui, 83 metai sukako spalio 6 dieną. Ir niekas jo nepasveikino. Kas iš tikrųjų labai keista, grandiozinis aktorius, puikiausias aktorius, fantastinis aktorius su milžinišku kino palikimu. Čia matote jo fotografijas. Ir jo niekas nepasveikino tokią svarbią dieną iš mūsų aukštų pareigūnų. TSRS liaudės artistas, buvęs įvairiausių premijų laureatas, šimtai turbūt kino filmų, fantastinių vaidmenų ir teatre tame tarpe. Ir aš suprantu, kad Lietuvoje kultūros ministerija su šituo ministru, tai kaip Čekijoje būtų jūrų ministerija. Jie niekada jūros neturėjo, bet čia tas pats. Pas mus seniai išnaikinta visa kultūra ir įvairių mankurtų puskvailių susirinkusių ten minę gauja tokią ir toliau ją naikina. Ir va toks atsainus visiškai požiūris į mūsų grandus, kino grandus, kultūros grandus, tokius kultūros banginius kaip Regimantą Adomaitį amžinatilsį, kurio net
norėjo neleisti atminimo lentos prie namo, kuriame jis gyveno, pritvirtinti, arba, sakysim, užmiršti gimtadienį štai Juozo Budraičio. Čia yra, va, akivaizdus tokie faktai, būtent tos kultūros naikinimo. Daugiau būtų galima tų pavyzdžių, bet mes visus jau rodėm ir mes nuoširdžiausiai sveikinam aktorių su gimtadieniu, dėkojam jam už jo milžinišką nuveiktą darbą visos Lietuvos labui, juk visur visada buvo minima, kad Juozas Budraitis yra lietuvių aktorius. Jisai didelį pėdsaką paliko ir manau, kad dar turi jėgų suvaidinti tikrai vieną kitą vaidmenuką, ko ir norėtųsi iš jo sulaukti ir memuarų, kokį nors memuarų dar irgi norėtųsi iš jo sulaukti. Didžiausi sveikinimai gimtadienio proga ir judame toliau. Beje, dar vienas gimtadienis irgi čia pastaruoju metu buvo minimas, tai generolo Vėtros Jono Noreikos gimtadienis. Spalio 8 dieną jau buvo gimtadienis. Žmonės, štai, Sakalas Gorodeckis, buvęs tautininkų vadas, dabar kitos partijos, Gražulio partijos, aš čia taip sąlyginai sakau, Gražulio partijos pirmininko pavaduotojas, nepamiršo šito gimtadienio, būtų sukakę generolui Vėtrai 113 metų, jie gražiai paminėjo su Lietuvos vėliavom ant generolo Vėtros kapo šitą gimtadienį. Čia tos vaizdus ir matome. Vėlgi, mūsų didvyrių, dar vieno didvyrio gimtadienis liko nepastebėtas aukščiausių pareigūnų. Jeigu aukščiausi Lietuvos pareigūnai dabar esantis valdžioj nemato, nežino, neprisimena mūsų Lietuvos didžiavyrių gimtadienio, klausimas, kieno jie tada gimtadienis prisimena, kokios tautos gimtadienis prisimena ir kokiai tautai valstybei jie atstovauja. Čia klausimas retorinis visiems tiesiog pagalvojimui. Važiuojame toliau. Štai tokia yra Ragainės progimnazijos fotografija, įdėta jų šitos Šiaulių progimnazijos pagrindinėme puslapyje. Čia ir matome šitą pagrindinį jų puslapį. Keistų spalvų ir kairiam viršutiniam kampe yra pats ženklas su skriestuvu. Nors kai kas išvelgia ten ne tik skriestuvą, ten išvelgia kitų dalykų, bet šitos LGBT spalvos lietuviškoj gimnazijai, užmirštant valstybinės spalvas, iš tikrųjų glumina. Iš tikrųjų glumina ne vieną. Aš tiesiog dar įdėjęs šitą įrašą į Facebooką sulaukiau ir pačios direktorės tokio štai atsakymo. Gal pabaikite lygioje vietoje ieškoti problemų, nekiškite mokyklų jų spalvotų pavadinimų ženkliukų į savo keistas mintis ir diskusijas. Lietuvos spalvos mokyklose turi savo vietą, tik jas naudojame ten, kur reikia ir kada reikia. Lietuvos vėliavos netampome po įvairius renginius, mes ją gerbėme ir tausojame. Šventė vaikam tai spalvos, nuotaika, gera emocija, gal to visiems ir norisi palinkėti. Žmonės rengiasi spalvotai, švenčia šventes ir perka spalvotas atributikas, ne tik svarbiom šventėm pasirinkam spalvas ar jų derinius. Mes visi naudojame spalvotus pieštukus, skaitome spalvotas knygelės, piešiame spalvotus piešinius, mes džiaugiamės gyvenimu ir neieškome spalvose kitų prasmių, net šiuo metu už lango itin daug spalvų. Nes gamta taip pat spalvota, jei kas nepažino simbolio, tai ten skriestuvas ir apskritimas. Jūsų dedami simboliai po komentaras taip pat spalvoti. Kažin, ką tai reiškia? Būtų šaunu, kad paliktumėt mokyklas ramybėje. Sėkmės jums visiems šiame spalvų pilname pasaulyje. Ir čia rašo direktorė, kuri išvelgė šitas LGBT spalvas rudens spalvose.
Nematyti ir nesuvokti, kas spalvų, tai yra toks primityvus durniaus įjungimas. Ir šiuo atveju, kai direktoriai įjungia durnių ir sako, nu mes čia tipo knygeles spalvinom. Mes visi puikiai suprantam, kokios tai spalvos, kas brukama į galvas, prie ko pratinami vaikai. Ir direktorė puikiai supranta. Ir iš jos biografijos puikiai matome, kad jinai puikiai prisitaiko greitai prie aplinkybių. Tipo dabar pučia LGBT vėjukas iš valdančiųjų, tai jinai jau ir prisitaikė. Ir čia va šitas armonaitiškas pasakojimas apie tai, kaip gražu ir kaip spalvotas gyvenimas. Tai yra Armonaitės tekstas. Armonaitė šitaip gynė visas šitas vaivorykščias, pasakodama apie Vilniuje statomus soliukus. Ir perėjęs. Ir Raskevičius tą patį tekstą kartojo. Aš tiesiog noriu priminti, kad Šiaulių meras sakė, kad LGBT propaganda ir ideologija į Šiaulių mokyklas neateis. Tai šita direktorė paneigė tiesiog mero žodžius. Beje, matote šitam aprašyme, kad tos direktorės vyras yra prokuroras. Ir tada klausimas, kodėl nestebina, kai prokurorai labiau gaudo prigimtinės šeimas, jų atstovus, už elementarius pasisakymus Facebook'e ir nemato patyčių iš šitų LGBT-šnikų kelių veikėjų, kurie bruka vaikams seksualizavimą, bruka jėga, neparuošta visiškai gyvenimo įgūdžių programą. Ir jei gyvenimo įgūdžiai va su šitokom spalvelėm, niekinant Lietuvos trispalvę, tai yra kaip ir gyvenimo norma ir spalvotas gyvenimas. Beje, šitiem dviem seimūnam irgi va šitos vėliavos irgi yra spalvotas gyvenimas. Ir jie lygiai taip pat ir tas vaivorykštinės vėliavėlės tampė, kaip ir šitas amerikinės vėliavėlės tampė. Ir kaip disonuoja su visu šito jos tekstu, kad mes tai netampom šitų vėliavų po įvairius renginius. Su žmonėm, kurie kasdien kelia Lietuvos trispalvę. Su žmonėm, kurie žuvo už trispalvę, už trispalvės spalvas, už vytį žuvo. Jie tremty mirė dėl šitos vėliavos, o šita vargšelė lengvai prisitaikanti prie naujovių. Rusai ateis čia pat persimaus kepurę. Nu, irgi lengvai prisitaikanti prie naujovių. Kaip disonuoja vat, jos visas šitas armonaitiškas, laisvietiškas, apsirūkiusių moterėlių šitas vat, tekstukas, kurį tik perskaičiau, su mūsų Lietuvos šokėjų pagerbimu ir trispalvis nešimu Korėjoje, Pietų Korėjoje. Pasižiūrėkit, kaip pagerbta vėliava. And now we're joined by Lithuania. 역시나 큰 박수 보내주시면 감사하겠습니다. Please give them a big round of applause. 만약 같이 normaliam žmogui, mylinčiam Lietuvą, mylinčiam vėliavą ir suprantančiam, kas valstybei reiškia vėliavą, ašarą išspaudžia va tokie vaizdai, kaip korėjiečiai gerbia mūsų valstybės vėliavą ir kaip jos negerbia va direktorių. Aš nežinau, kodėl jinai direktorių, kaip apskritai va toks lengvai prisitaikantis prie aplinkybių žmogelis vargšas, žmoga. Kaip jinai dar dirba direktorė.
Ne prisitaikančių žmonių reikia, o reikia principingų žmonių, kurie saugo tradicijas, saugo švietimą, o ne bruka, kas papuola vaikam į galvas. Aš tik priminsiu tai pačiai direktoriai, kad už įvairių vaivorykštinių vėliavėlių kelimą tai pačiai Armonaitei inovacijų, lengvai prisitaikančių inovacijų. Ir ekonomikos ministrė Armonaitė buvo pasiūlyta policijai pasiaiškinti, kodėl va tokios vėliavos ant jos ministerijos. Antra vertus, lygiai tokios pačios liberalinės idėjos užplūdusios ir pavyzdžiui Plungės rajoną. Plungės rajone, kuriame meras pasakyčiau dar ir pabaiga kitokia, liberalas nemato, kai jo partietis irgi sako, kad liberalas Stalgėnuose, va šitaip elgiasi su Lietuvos trispalve, nudrėbęs ją ant soliuko, o iškelia svetimos valstybės vėliavą. Lengvai prisitaikantis irgi prie aplinkybių, greitai, va taip, va šitie liberastai, va tokie, Armonaičiai, laisviečiai, va tokie. Dar kartą pakartosiu klausimą Šiaulių merui, kuris, kalbėdamas apie gyvenimo įgūdžių programą, sakė, nu žinokit, aš tai mokytojais pasitikiu, jie tos propagandos čia į galvas nekiš. Šitos nuotraukos tiesiog akivaizdžiai parodo, kad arba meras nežino situacijos, arba jisai tiesiog dangsto tokias veikėjas, arba bijo jos vyro prokuroro. Šiauliai, kažkada iš tikrųjų normalus, sveikas miestas buvo. Matome, kad pūna iš vidaus. Beje, visos šitos LGBT idėjos jau keliauja iš Europos lauk. Atsisakė tų pačių programų visokių lenkai, slovakai, vengrai, italai. Britanijos premjeras pasakė, kad yra dvilytis vyrai ir moteris. O ši čia vis dar gražuolės visokios sako, mes tai lengvai prisitaikom. Bet tokią turim situaciją Šiauliuose. Aš sakyčiau, šlykščia ir labai nemalonė. Ir tikiuosi, kad Šiaulių meras Artūras Visockas, mano bendravardis, atsakys. Ir atsakys viešai. Tegul video įrašo, jeigu moka naudotis telefonu. Ir mes jį paviešinsim. Kokie sprendimai priimti dėl štai tokių propagandinių LGBTistinių triukų Šiaulių progimnazijų. Važiuojame toliau. Pensininkų nesumokėta nekilnojamo turto mokestį turės sumokėti vaikai, paveldėtojai arba naujieji savininkai. Nekilnojamo turto mokestį bruka tipo pagal Europos komisijos reikalavimus. Tipo Europos komisijai labai reikia. Ir bando apmokestinti kiekvieną nekilnojamo turtą. Šiaip dėl to, kad ten kažkas kažkur reikalauja. Mes neįsipareigojom klausyti kažkokių priedurnių iš Europos komisijos, kad jie mums nurodinėtų, ką čia mums kur apmokestinti. Jeigu jie nori savo būstą apmokestinti, tegul tie komisarai ir apsimokestina save, mes jiems perduosim nuoširdžiausius linkėjimus. Priminsiu, kad nekilnojamas turtas, tai yra jūsų būstas ar jūsų namas, yra kaip taisyklė įsigytas už jūsų gautus pinigus, kurie jau yra apmokestinti ir nuo jų sumokėti visi mokesčiai tame tarpe PVM. Būstą perkant, jūs jau visus mokesčius sumokėjot ir jau ten jūs gavot tas pajamas, sumokėjot, pirko tą būtą, dar sumokėjot PVM'us. Ir dabar sako, nu bendrai tai dar reikėtų jums padaryti taip, kad jūs nuomotumėt iš valstybės. Nes nekilnojamo turto yra kasmetinis mokestis, tai valstybė atima iš jūsų būtą ir jūs turite nuomoti kasmet jai pinigus mokėti už tai, kad už ką? Už ką mokėti pinigus? Va čia yra va tas esminis klausimas.
Kas yra tas nekilnojamo turto mokestis? Tiesiog valstybė pradeda reikalauti iš jūsų mokėti nuomos mokestį, aš taip jį įvardinčiau, už jūsų būtą. Nors konstitucijai pasakyta, kad nuosavybė neliečiama. Negana to, jeigu pensininkai iš savo pensijos neišgalės jo sumokėti, tai ta skola kaupsis paveldėtojam arba tiem, kurie išskiti turtą, arba kitu atveju valstybė konfiskuos jau realiai tą jūsų turtą. Va toks išsigimimas yra būriamas mūsų valstybei. Ir šitie nukvaišėliai sako, nu čia Europa reikalauja. Aš tiesiog priminsiu, Lenkai ne viską vykdo, ką Europa reikalauja. Ir Lenkai klesti. Kogi mums nesuklestėjus? Ir neklausyti idiotų, kurie sėdi ten, Briuselį. Jeigu jie idiotai, kodėl mes turim klausyti kažkokių klėdesių ir vykdyti jų ligotas fantazijas? Čia toks vat klausimėlis. Beje, mūsų iš tikrųjų klausosi, žiūri, reaguoja į mus. Štai video kaip kelyje. Nuo Kauno link Karmėlavos oro uosto statybininkai palieka purvyną kelyje ir palijus ten gaunasi čiožiklą. Labai nesaugų, nešvarų, išterliuojami automobiliai, žmonės turi plautis dėl kažkieno broko, žmonės turi plaut savo automobilius. Tai ir pavojinga, galima nuslysti ten į tą griovį, visas kelias yra buzinas, atsiuntė man šitą vaizdelį. Pravažiuojantis vairuotojai, kurie keliauja į oro uostą, ar ten, sakysim, link Jonavos, kad, nu, šiaip pagal įstatymą, statybininkai turėtų pastoviai šitą kelią tvarkyti. Aš pradėčiau Kauno rajono savivaldybei, seniūnei konkrečiai, pasakiau, nu, o, ką jūs į tai? Seniūnė man pasakė, kad susisiekė su valdžia, mygom, taip sakyčiau, žargonų mygo buvo išvalytas kelias. Tiesa, tą patį vakarą jie išvalė, kitą dieną vėl tos mašinos bevažiuodamos vėl purvino, vėl liktai valė, bet, sakysim, tas valymas jų iš tiesų yra nestropus, labai nestropus. Ten pastoviai turėtų su šepečiais stovėti mašinėlį ir kiekvienai mašinai išvažiavus iš to mišlyno ir ištepus kelią, jinai turėtų operatyviai nuvalyti. Tada būtų tai, kas numatoma įstatymas. Bet šito godumo ir taupumo jie nu šitaip pat elgiasi. Ten, reiškia, kokia organizacija, pravažiuojant, galite pamatyti, tą daro. Ir mano galva, neįtin kruopščiai Kauno rajono savivaldybės administracija prižiūri jų daromą va tokį kelio purvaliojimą. O turėtų prižiūrėti, kad viskas būtų gerai. Ir pabaigai štai tokia fotografija čia į ekonomikos, į inovacijų ministeriją, matyt, važiuoja veikėjai tokie, greitai prisitaikantis prie naujovių, greitai operatyviai prisitaikė, jie nežinia, ką ten su tuo lemenuku laiko, bet nu, jeigu jau reikalaujama va taip vyram, reiškia segėti lemenukus, tai o kogi čia ne, nu greitai prisitaikom dėl darbo, dėl modernumo, dėl inovacijų, kogi čia tik nepadarius. Dėl pinigo gali parduoti ir artimą savo. Nes lengvai prisitaikai prie naujovių. Štai tokia komiška iš tikrųjų fotografija. Šiandien ir baigėme laidą. Tai buvo 433 laida iš kiemo pusės. Dėkuoju visiems, kad žiūrite, kad prenumeruojate kanalą, kad pervedate vienkartinę paramėlę tiek į Patreon platformą ar, sakysim, į Komiko teatro sąskaitėlę. Ačiū visiems, gerų dienų. Mes viešinsim visada visus nekadėjus. Tegul jiems šitiems neklaužadom, nektauzom dega Lietuvos žemelė po kojom. Jie išmoks gerbt ir Lietuvos simbolius, jie išmoks gerbt ir Lietuvos istoriją, privalo čia būdami gerbt. Ir jokios jų demagogijos, jokie išvedžiojimai ar propagandiniai manevrai, tipo aš greitai prisitaikau prie naujovių, čia nepadės. O jeigu nepakeis savo spalvų, dar kartą visiems parodysim jų nuoširdžias tokias
prisitaikančias prie naujovių šipsenėlis. Mes turim gražaus laiko, bet žmonės per ateinančius rinkimus žinos, kas ten ką, kam žmonėm žadėjo, ką ten primelavo ir kas ten, sukdamas uodegą, sakė, kad pasitikė. Pasitikė, va tokiais greitai prisitaikančiais prie naujovių veikėjais ir veikė jomis. Visiems gerų dienų. Ate.